Sveiki visi, su jumis sveikinasi naujausias ekrano vergų epizodas. Laurynas Tonkus. Buongiorno. iš karto tokį šovę. Kaip ir kiekvieną savaitę šokam į naujienų popuri, po to turim temą, kurią Laurynas čia šiek tiek patyzino. Ir tada kaip visada... Visi mato pavadinime. Ai, nu matai, kai mes rašinėjom, aš dar nežinau, koks bus pavadinimas. Aš galvoju, gal paslėpsiu labiau gal, apie ką kalbėsim. Bet kadangi matot, tai kalbėsim šiandien apie geriausius mafijos filmus. Taip. Ir pabaigoje, kaip visada, vyšne ant torto, desertas jūsų sielai, šokoladas sielai. Šeštadienio gero kino vakaras. Ir aš jos vėliavnešys. Laurynas Tonkus. Tau reikėtų pasidaryti kokią vėliavą. Šiaip tai jo. Ir šeštadieniais nešiot tarp daugia būčių ir sakyti. Miesto aikštėse tiesiog. Įsijunkite V3. Iš karto turiu aš pareiškimą prieš visą mūsų tą tokį naujienų popurį. Aha. Šį mėnesį, kiekvieną kartą, kai bus kažkokių ten naujienų apie super herojų filmus, taip. Aš tyliu. Aš nešneku. Duodu tau. Wow. Papasakau, o aš tyliu. Man jau atsibodo, žinok. O, tai gerai, tai galim pradėti nuo naujienos ir Laurino. Aš einu. Bet tai man tai nepat... Nu, tai aš pažaisiu solitaire. Aš tai norėčiau padiskutuoti, bet dabar aš tiesiog... Galiu užmest kokią nors. Tai, jo, nes dabar aš tiesiog perskaitysiu eilutę ir tada tu pamyksi ir viskas. Taip. Gerai, tai pirmoji naujiena yra tai, kad praėjusią savaitę mes čia diskutavom apie tai, kad keršytojų naujausi filmai neturi režisierių, nors jie pasirodo vos po 3 metų, tai pirmasis iš tų filmų Kango dinastija jau turi režisierių ir jo tapo Destinas Danielius Kretonas, kuris režisavo Marvel netaip seniai pasirodžiusi filmą apie Shang-Chi. Ir 10 žiedų legenda. Džiugi naujiena, manau. Šiaip tai jo, aš neseniai, gal prieš kokią savaitę prisiverčiau save catch-up'int Marvel filmus. Mhm. Dėl to aš nenoriu kalbėti apie juos. Nes... Šiek tiek persisotinai. Jo. Tai nustebino mane, Shang-Chi buvo geras filmas ir jis geras tuo, nes... Po galaktikos sergėtojų visas labai Marvel tas, kaip čia pasakyti, paveikslas pasikeitė. Mm. Visi filmai nusprendė taps tokiais bajeriuotojais. O šitas filmas ne. Nu, jo, tenais buvo tų tokių juokelių pamėtimų. Bet geras veiksmas, geri tokie siužeto vingiai. Tai aš tikiu, kad... tie vat Kango dinastija, kaip durnai skamba, pateko į visai tokias geras tvirtas kretono rankas. Kretono rankas. Nu, man atrodo, kad jie tiesiog Marvel daro tą patį, ką darė ir su Avengeriais trečiais ir ketvirtais. Taip pat, na, ir su Kapitonu Amerika žiemos kariu jie paėmė talentingus, bet dar nežinomus režisierius. Tai jie paėmė sėkmingiausią filmą, nes, kaip žinom, filmas žiauriai paėjo Kinijoje, tai. Bet žiauriai paėjo. Ja, bet, nu, vis tiek, kaip sakyti, tikriausiai bet koks ten, bet kokio lygio tas filmas būtų paėjęs Kinijoje dėl, na, kultūrinių priežasčių, kad superherojus yra azijietis, bet, na, vis tiek matosi, kad kokybė yra, pats režisierius nėra labai žinomas, turi keletą filmų savo filmografijoje, bet nėra, žinai, kažkoks toks užsicementavęs savo vardo Hollywood'e, tai, na, Marvel reiškia pasitikį juo, tai turėtume pasitikėti ir mes. Pasitikė. Gerai. Man atrodo, daugiau superherojų naujienų neturim. Turim? Kokią? Turim vieną. Patvirtinta, kad Aflekas Benas. Ai. Taip, Benjaminas, taip. Benai plaukiam į Gotamą. Jis vėl velkasi Batmano kostiumą ir tikrai grįš naujoji vandens žmogio dalykai. Akvameno kitaip dalykas nesuprato. Taip, tai Jasonas Momo papostino Instagrame nuotrauką, kurie taip labai glaudžiai
susikibę su Batfleku, Benu Afleku. Bet šiaip tai Jasonas Momo atrodo tas toks labai touchy žmogus. Ne, kad jis mėgsta... Jisai labai mėgsta liest. Kai atvažiuoja į giminės balių, tai jis iš karto apkabina, pabučiuoja. Jo, iš karto bučiuoja ten 6 kartus į žandus. Kas žiauriai tinka mūsų šio vat, vakaro pagrindiniai temai. Taip, labai, labai, labai itališkas. Jo, aš atsimenu, kai buvau Italijoje, tai irgi mane labai nustebino, aš gyvenau pas vieną šeimą ir atvažiavo to šeimos seneliai. Tai aš to žmonės pirmą kartą gyvenime matau ir šiaip tai man yra 1 valandos Italijoje ir vos ne eilė išsirikiavo tie visi seniai ir aš stoviu ir jie po vieną taip ateina ir mane bučiuoja į žandus, tada kitas bučiuoja į žandus. Šiaip keista, nes Italijoje tokie nacionalistai, ne? O, ai, kad aš jo, tu gėsi... Svetimas jiems. Jo, bet labai šiltai priėmė. Tai jo, bet grįžtam prie Jasono Momoa ir Beno Afleko, tai na, ta naujiena visai yra smagi, aš esu jau praeituose epizoduose kartos, kad Beno Afleko Batmanas man patiko. Tau patinka Batflikas. Man patinka tikrai Batflikas, bet žinai, su to sugrįžimu ir su ta naujiena, tai jeigu prisiminus pirmąjį Suicide Squad, savižudžių būrį, tai ten irgi buvo Beno Afleko Batflekas, bet jis ten buvo labai epizodiškai. Dabar sen, nu, ką žinau, 4-5 minutės, tai gali būti, kad ir čia bus, žinai, nu, va kažkokioj end credit scenoj pabaigoj, arba kažkur tiesiog, žinai, šmėkštelės. Bet pats faktas, kad jisai grįžo, yra visai smagus, nes na, šitas vaidmo buvo jį sudaužęs gerokai, psichologiškai jam buvo labai sunkus, bet matos, kad Benas Aflikas šiaip pats įstojo ant kojų, su Jennifer Lopez apsiženijo. Tai reiškia, tu ką nežinoji? Ne. Nu, tu po akmeniu gyveni. Nežinoji, kad Benas Aflikas su Jennifer Lopez apsiženijo. Jis taip skorino. Taip, tai jie 2000... Benai, o. Jie 2000-aisiais jį draugavo, tada buvo sukūrę kitas šeimas ir dabar va vėl susijėjo, kaip sakyt, sena meilė, nerudyja. Man gaila, žinai ko šitoje visoje situacijoje? Pitbulio. Kodėl? Nes jie man tiko tam duote. Tam viena muzikiniam klipe. Taip. Ja, bet aš tikiuosi, kad, nu, kaip sakyt, apibendrinant, aš tikiuosi, kad Aflikas labiau grįš. Ir nes manė Batmanas patinka ir kadangi... Storas Batmanas man patinka. Batmanas. Tai aš tikiuosi, kad viskas bus gerai ir jo pamatysime daugiau ateityje. Iš šių dienų superherojų pereikim prie mūsų tėvų superherojų ir tai yra prie Silvesterio Stalonės. Jo, mes čia... Vėl toliau blūdyje. Vėl blūdyje, vėl reiškiasi internete, vėl jam įjungia interneto vaikai. Tai prieš keletą savaičių jau šnekėjom, kaip jisai užsipuolė 94 metų prodiuserį Rokio serijos. Ir, nu, jis vėl jį užsipuolė. Taip, paskaityt galiu, aš nu, ką jisai rašė ten labai šį smagu. Kartą. Šiaip jisai... jisai kaip ir neįvardijo, kam skirta, bet vien iš šito... Bet labai specifiškai įvardijo šiaip. Ja, tai, apgailėtinas 94 metų produceris ir jo savanaudžiai niekam tikę vaikai dar kartą plėšė tai, kas liko iš dar vieno nuostabaus veikėjo kaulų. Kaip jūs žemenkštys žiūrit į veidrodžius? Atsiprašau fanų, aš niekada nenorėjau, kad... Rokis būtų išnaudojamas tokiam gobšumui. Ja, tai primenant šiek tiek, apie ką kalbėjom prieš keletą savaičių, tai tada Stallone užsipuolė Rokio serijos prodiuserį, kuriam dabar yra 94 metai. Na, kad Stallone nepriklauso jokios autorinės teisės į Rokį ir jis va neturi ko palikti savo vaikam, o šitam prodiuseriui priklauso ir jis paliks savo vaiką. Dabar kodėl, kaip sakyt, vėl trūko plionkę Silvestrui, tai yra, kad pasirodė informacija, kad bus Krydo spin-offas, vadinsis Drago, tai bus apie, na, iki galo neraišku apie ką tai bus, bet, na, spėjame, kad arba apie Ivano Drago, Dolfo Langreno veikėją, kurį įsikūnijo tiek senesnėje ir tiek senesnėse Rokio dalyse, tiek antram Kryde, arba apie jo sūnų, Viktorą Drago. Ja. Aišku, kad jo vardas Viktoras. Nu, man tai žinai, kas yra juokingiausia, tai yra du dalykai. Prisiminus praeitą vimtelėjimą Stallonės, tai sakė, jeigu ne tas prodiuseris, tai dar būtų 3 Rokio filmai. Mm. Na, kas akivaizdu yra, nu tikrai nėra, kad jis nori pasako toliau Rokio istoriją, jis tiesiog nori uždirbti pinigą. Antras dalykas sako, nu va, aš atsiprašau, kad jie visą tai godumų išnaudoja, nebereikia čia naujų visokių spin-offų ir taip toliau. Nu, bet seni, ta prasme, Krydo filmai yra geri.
tu pats vaidinai Krydo filme pirmam ir buvai nominuotas fucking Oscarui. Bet jis tai darė su meilė, ne dėl pinigo. Ja, ja, ne dėl pinigo. Irvinas Winkleris ir jo žebinkštys netalentingi savanaudžiai vaikai viską darė dėl pinigo. Nu, man atrodo, gerai, pirmą kartą tai atrodė, kad tiesiog ant karštųjų Stallone parašė, kai po to jis tą postą ištrynė, bet dabar tai akivaizdu, kad nu jis tiesiog turi labai daug pykčio, yra labai senas žmogus ir tiesiog garsiai reikia Facebook'e, kaip ir daugelis mūsų senų artimųjų. Aš tikiuosi, kad jisai užsidės ant savo ten Twitter'o kažko tą tokį remelį gėlių ir mes, tarkim, turėsime podcast'e kas dvi kokias savaitės rubriką naują. Stallonės bezdalai. Stallonės bezdalai. Šiaip tai jis gal užsidėtų remelį ir už tradicinę šeimą. Jo. Ir jis gal šiaip irgi pasirodys vienam mūsų didžiausių tokių vat konkurentų podcastų rinkoje, kalba du žemaičiai. Jo, gerai, tiek apie Stallonę, aš manau vis tiek po kokių 2-3 savaičių vėl grįšim, kai jam vėl vaikai ves internetą. Kitose naujienose, tai šiek tiek apie būsimus filmus. Čia padavė naujienėlių. Šūsnelį tokį. Tai šūsnelį, tai pirmoji naujiena yra apie mylimą mūsų duetą Leonardo DiCaprio ir Martino Scorsese, kuris na, šitam amžiui padovanojo tikrai ne vieną gerą filmą. Tai dabar jie irgi dirba prie naujo filmo, tai yra Gėlių mėnulio žudikai. Tai jie prie šito filmo dirba, režisuoja Scorsese, vaidina DiCaprio, vaidina De Niro, nu žodžiu, giminės susitikimas. Ja, istorija pasakoja apie 1920-ųjų Oklahoma ir tenais įvyksta tiesiog serija nafta turtingų indėnų nužudimų. Ir tai bus tokia kaip ir istorinė, šiek tiek biografinė, nes čia pagal tikrus faktus. Jo, tai jie dirba prie šito ir šitas filmas nufilmuotas ir kažkada artimiausiu metu turėtų pasirodyti, bet šią savaitę pasirodė naujieną, kad na, DiCaprio su Scorsese toliau tęsė savo bendradarbiavimą ir jie nupirko teisės į knygą The Wager, nežinau kaip verčias. Jeigu neapgauna Google'as lažybos. Lažybos. Lošimo automatai. Jo, tai jie nusipirko knygą apie 1740-aisiais vykusius įvykius, kai sudužo laivas, išsigelbėjo žmonės, ten negyvenomai saloje, taip toliau, grįžo atgal į Jungtinę karalystę kaip herojai, bet ten pasirodo vyko šeidi dalykai. Nu, tai tokia irgi istorinė, kostiuminė drama, bet su šeidi dalykais. Šiaip tai knyga yra Davido Greno, tas pats žmogus parašė būtent tą vat, pirmąjį, kur Gėlių mėnulio žudikų, mėnulio jūreivės ja. Naują dalį, taip. Ir aš šiek tiek paskaičiau šiaip, kokių jisai daugiau yra prirašęs. Nu, blema, fainos knygos jo ir jeigu Apple perka vis dar viską, tai mes galim sulaukti dar daug. Jo, bet man tai įdomiausias faktas yra, jie nusipirko teisęs į tą knygą, kad tą knygą ekranizuoti. Ta knyga pasirodo 23 metų balandį. Tarsi, jie nusipirko teisęs į knygą, kurios net nėra dar. Okay. Jo, nes aš dar keletą kartų googlinau, ar čia man, kaip sakyt, ar aš netai perskaičiau, ar aš nesupratau, ar 23 metais filmas gal pasirodė. Ne, Amazone dabar gali Amazone knygą gali preorderint, nes jis pasirodo 23 metų balandį ir jie jau turi teisės. Ir jau aišku, apie ką ta knyga bus, nu, nes jie kaip ir nusipirko tas teisės, tai žino, apie ką jie nori daryti. Nu, šiaip aišku, čia įdomus čia atvejs. Toksai, na, neįmanomas dalykas, bet būtų žiauriai fun, jeigu filmas išeitų anksčiau negu knyga. Na, toks Game of Thrones vaibelis. Jo, kalbant apie kitus žymus žmonės, kurie darys dar filmus, tai pasirodė informacija, kad Oscaro laureatai Charlize Theron ir Alfonso Cuaronas Meksikoje ir ne tik žinomas režisierius padovanojas mum Gravitaciją, Roma ir Harry Potterį ir Azkabano kalinį. Ką? Jo.
Vienas geresnių. Tai va. Okay. Tai va, tikrai žinomas režisierius, jie suvienė su Charlize Theron jėgas ir jie kurs biografinį filmą apie mokslinės fantastikos, na, legendinį rašytoją Filipą K. Diką, kurio pavardė gal nesako tiek daug jum kaip kokio, nežinau, Žiulio Verno, bet tikriausiai sako bėgantis kustuvo ašmenimis arba žmogus aukštoje pilyje. Na, jo darbai tikrai yra dažnai ekranizuotini, tai bus biografinė juosta apie jį. Ne tiek biografinė, bet ten labai keistas konceptas bus. Nu, ten aš kaip supratau, kad filmas vadinsis Jane, o Jane yra Filipo K. Diko dvynė sesuo, kuri mirė kūdikystėje. Šešių savaičių. Tai, na, kaip aš kaip supratau, kaip tas įvykis realiai formavo jo asmenybę. Aš taip supratau iš to prašymo. Kažkas tokio, bet manau, kad gali būti... Nes kiek aš tenais iš to vat aprašymo supratau, tai bus labai toks eksperimentinis projektas. Mm. Labai gal toks net žanrą lenkiantis. Tai gali būti, kad ten vos ne ta dvynė sesuo, ten jos dvasia vaidenas, lalala. Nu, žodžiu. Nu, šiaip gal... Jo, bus įdomu. Nu, Nes šiaip tai... Nors yra Charlize Theron ir Alfonsas Cuaronas. Korona. Jie yra patvirtinti kaip ir prodiuseriai, bet jau yra tokie, vat, kaip ir... Nu, dar nėra ant popieriaus viskas, nu, bet kaip ir aišku, kad Korona bus režisierius, o pati panelė. Ar jau ponė? Ponė. Theron vaidins, tai jo, vaidintų jinai Jane, manau, bet kažkaip Nu, vaidom, žinai, nu visiek gal Diko kokią žmoną ar kažką. Šiaip, Dikienė. Na, reikia dar paminėti, kad tarp prodiuserio yra ir pačia Diko sesuo, dukra Aiza Hackett. Tai, na, reiškia, šeima prisideda prie filmo kūrimo, tai galima, na, manyti, kad galbūt, na, bus tikslus galbūt atvaizdavimas, koks buvo tas Filipas K. Dikas. Ar jis buvo dikas, ar jis siuntė dikpikus, taip. Apie kitus realius žmonės kalbant, kuri tikrai, manau, yra gavus ne vieną dikpiką, o jeigu jinai gyventų šiandien, tai tikrai gautų. Marilyn Monroe ir naujas filmo Blondinė. Blondė. Netflixo patiekiamo. Anonsas pasirodė. Ne, mes pirmąjį anonsą aptarėm. Mum patiko. Antrasis anonsas. Dar labiau patiko. Jo, patiko. Jo, ir man labai patiko žodžiai watched by all, seen by none, tai stebima visų, matoma niekieno. Tai reiškia, tikrai bus ne tai, kad į tą visą šlovę Marilyn Monroe gilinamasi, bet jos skausmoje. Nu, jo, atrodo, kad bus tamsus filmas ir bent jau na iš anonso dar daugiau pamatėm Anos de Armas vaidybinių sugebėjimų. Nu, ačiū Dievui, gal nu, vat, pagaliau čia bus tas, kur jinai, nu, kur jai bus duodamas šansas pavaidinto, ne kaip mes matėme mūsų praeitame epizode aptartame Pilkažmogyje. Ji buvo ten tik, kad būtų. Jo, tai čia atrodo, kad na, vaidins ir vaidins daug ir vaidins gerai ir na... Nu, gal ir kvepia Oscaro. Nu, bent jau nominacija, tai aš manau, tikrai kvepia. Nes dažnai būna su tais filmais, biografiniais filmais, kad, nu, gali būt, kad pats filmas nėra baisiai geras, bet jeigu yra gerai suvaidinta, tai gali nunešti net Oscaro statulėlę. Bet, tai žinai, mes žinome, kas gaus visus kitų metų Oscarus. Nu, Barbės filmas. Jo, šią savaitę mes neturim naujieną apie Barbės filmą, bet tikiuosi, kad kitą savaitę dar pašnekėsim apie Barbės filmą. Mes turime naujienų apie filmą, kuris išeis tą pačią dieną. Kaip, ir kuris patirs fiasko dėl to, kad išeis tą pačią dieną kaip Barbės filmas. Jo, tai Oppenheimerio plakatas praeitą savaitę sudrebino pasaulį ir vėl toliau drebina su savo nauju, ne tai kad anonsu, bet tokiu teaseriu. Nu, tokiu jo... Labai keistas, nepatiko man. Nepatiko? Blondinės patiko, šito ne. Nu, jis nieko neparodo. Ir tas toks perėjimas, nu čia, matot, tas toks perėjimas iš to jodai baltos į tą liepsną man toks... Jo, man tai ta liepsna... Atrodo tai... labai pigi.
Tokia pasmerkti, nemylimi. Nu, man nepasmerktus priminė, man žiauriai keista lyginti ir tam pačiam sakinį vartoti, bet... Jos vardas Nikita. Ne, man priminė nepasmerktus, o Twin Peaks'ą. Jo, ta tokia šlikšti, ta tokia... Twin Peaks'o trečiam sezone buvo ta labai keista serija, kur irgi buvo susijusi su... O trečias čia jau tas naujas. Naujas, 17 metų. Ir ten buvo keista labai serija, kuri buvo susijusi būtent su atomine bomba. Ir man tie visi ugnies perimai labai priminė. Tai gali būti, kad iš ten pasiėmė tiesiog. Nukopino. Nuvagė Nolanas. Nu jo, tas traileris nieko neparodo, bet ką jis daro, nu jis kelia dar daugiau, kaip sakyt, nu jis kelia susidomėjimą. Nu jis vis tiek kelia susidomėjimą, apie ką bus tas filmas, bet na, jeigu traileris užduoda toną, koks bus filmas, tai filmas bus intensyvus ir sunkus. Jo. Šiaip kalbant apie tas tokias vagystės, pasiskolimus, panašiai, kažkaip išmetė man kažkur tik tokį, Instagram'e kažkur interviu su Taika Waititi, režisierium Toro, ir jisai pasakojo, kad tuo metu, kai jis filmavo savo jį tokį išaukštinusį filmą, tai yra ką mes veikiame šešėliuose, What We Do in the Shadows, tuo metu netoliese filmavo žiedų valdovą. Ar Hobbitą. Hobbitą. Kažkui iš tojo. Ir ten buvo atlikę, nu jau nebenaudojamo green screen'ą. Mm. Tai jie važiavo vokti jo, kad savo filme panaudotų. Geras. Geras. Taip va. Šiaip čia žiūri geras faktas. Tiesiog. Nu, jo. Kalbant apie kitus anonsus ir trailerius, tai pasirodė Guillermo del Toro naujausio filmo. Fantastikos tėvo. Fantastikos. Dar vieno meksikiečių režisierių. Šiandien labai daug apie Meksiką šnekam, nes dar po to paminėsim dar ir kitą Meksikos režisierių. Tai Guillermo del Toro Pinokis, jo svajonių projektas, tikrai labai jis labai ilgai norėjo jį įgyvendinti ir dabar įgyvendins. Netflix'as jam davė kapšą pinigų, davė daug žinomų aktorių ir jis sukūrė Pinokio filmą, kuris yra tos sustabdytos animacijos principų padarytas. Filmas pasirodys kalėdiniu laikotarpiu, kaip tavo anonsas? Toks, žinai, labai toks gilermiškas deltoriškas. Gilermiškas deltoriškas. Matas, kad ta tokia stop animacija naudojama. Bet graži. Nu... Graži, bet man jinai, nu, va, tokia, nu, ne pinokiška šiek tiek. Mm. Nu jo, Pinokis yra medinis berniukas, tai jam tinka viskas, bet vat likusiam Pinokio pasauliui man gali pritrūkt, man gali viskas būti per daug taip blanku. Bet, nu, visai nieko. Aš manau, kad tai bus geriau už konkurentą, nes rugsėjį jau čia pat Disney Plus pristatys mūsų tautiečio, mūsų kraujo Roberto Zemeckio adaptaciją, kurioje kūrėja Pinokio vaidins Tomas Hanksas. Tai ten bus toks kaip ir live action, o čia multikas, galima sakyti. Jo, bet, nu, Disney'us, žinai, gal aš kol, man patiko tas traileris dėl Toro Pinokio, bet aš ko tikėjaus, gal, kad biški minimaliai tamsesnio filmo, vėl Guillermo del Toro, dabar atrodo, kad, na, štai, va, bus Zemeckio tas live action, bet jis irgi bus šviesus, tada bus dėl Toro animacinis irgi bet, žinai, šviesus. Kai aš nebuvau matęs Pano labirinto, aš irgi nesitikėjau, kad jis bus ant tiek tamsus. Mm. Tai gali būt, kad ir čia dar, žinai, neišdavė, nes kaip visų kodų. Jo, bet jis tikriausiai nebus toks tamsus, kaip šiaip netaip seniai pasirodė italų live action Pinokis, kuriame ta dėda Karla, nu kaip, koks tas senio vardas? Karlas Giuseppe. Jo, Džepetas, ar kaip ten, tai vaidina italų, ir jau galima sakyti, legendinis režisierius ir aktorius Roberto Benigni, bet tas Pinokio berniukas, tai eina šikt koks baisus. Ta prasme, aš tikiuosi, kad tu surasi ir įklijuosi. Jezu, ten yra košmariškai atrodantis, nu tas ta būtybė, ir ten tikrai sapnuosis košmaruose. Tai aš galbūt iš Guillermo del Toro kažko panašaus tikėjus vien prisiminus, nu, kaip Pano labirinto tie visi baisuokliai atrodo. Bet matai,
Neatsimenu dabar, ar Disney Plus adaptacijai, ar būtent šitoj, tai tas Papa Karlas, Giuseppe, Giovannis, nežinau, ar tai... Jonas Nainys. Nes kiekvienoje šalyje kažkaip yra skirtingai verčiama, tai... Nu, jo. Nu, tai jisai padaro Pinokį, nes jo yra sūnus žuvęs. Jo, jo, tai čia... tu savo sūnaus, nu negali... šlikštaus išdrožti. Ja, nu dar kitas, šiaip čia, man atrodo, ant to gal bus dedamas dėlis akcentas, ko galbūt anksčiau nebūdavo dedama. Bet aš dabar pagalvau, šiaip va tiek Pinokio filmų, kada mes sulauksim Čipolino live action? Bet atrodytų dar blogiau, tiesiog didelis svogūnas. Jo, bet tai kodėl nėra? Nu šiaip tai auksiniai svogūnai yra Čipolino live action. Okay, ačiū. Šiaip aš galiu dar šiek tiek pavardint aktorius, kurie bus Guillermo del Toro. Adaptacijai. Taip pat Pinokį įgarsins kažkoks Gregoris Manas, apie kurį nieko nėra, tai nu, vaikas. Turbūt vaikas jo. Evanas McGregoras, tai Obi-Wan Kenobis, kuris ir kaip ir įgarsino anonsą visą, jis bus Pinokyje gyvenantis svirplys. Taip pat Pinokio tą Papa Karlą įgarsins ar vaidins, įgarsins. Davidas Bradlis, geriau žinomas kaip Hogwartso ūkvedys, Argas Filčas. Nu ir aišku, bus iš Tarantino filmų žinomas Kristofas Volsas, Tilda Svinton, didžiausias žandikaulis Hollywood'e Ronas Perlmanas. Net Guillermo del Toro labai mylimas aktorius. Taip, Kate Blanchett ir keistų dalykų berniukas Finas Wolfhardas. Taip, Maikas. Maikas, jie. Taip, tai laukiam. Jo, aš laukiu, pamatysim. Per Kalėdas. Taip, kalbant apie filmus, kurių mes laukiam, nes praeitą savaitę Laurynas sakė, kad laukia, nors dar nebuvo naujienos apie tai, tai apie Pilkažmogį. Čia praėjusią savaitę mes jį išnarstėm daugiau po kaulelį, tai dabar jau paaiškėjo, kad Pilkažmogis, kuris Netflix'e vis dar karaliauja topuose, sulauks tęsinio ir... Ilgai nelaukė. Jo, jie ilgai nesėdėjo rankų sudėję, tai sulauks tęsinio ir spin-offo. Kol kas aišku tik tai, kad tęsinyje pasirodys Ryanas Goslingas, pagrindinis veikėjas, grįžta režisierija ir scenarijos autoriai Joe ir Antonis Russo, broliai Rusai. Daugiau nieko neaišku. Apie spin-offą absoliučiai šiaip nieko neaišku. Aišku, vienas dalykas. Na, aišku, kad scenarijų rašys Deadpool'o scenaristai Polas Vernikas ir Red Rees. Tai gerai, nu, įdomu, jo, apie tęsinį gal praėjus savaitę šiek tiek gal ko tikimės ar nesitikim šnekė, yeah. Man apie spin-offą įdomu išklausyti. Kaip tu galvoji, apie ką jisai bus? Įdomu man, ar jie, nu... bus to tokiu Deadpool'o stilium. Mhm. Nes jeigu jo, tai gali būt, kad tiesiog paims iš tos visos organizacijos, kurie žudikus paverčia kaip ir CŽV tokiais kaip ir ginklais. Gali būt, kad paims kokį žiaurį nukvakusi sociopatišką, juokingą žudiką ir seks jo tiesiog istoriją. Gali tai būt pamenė tą filmą, neatsimenu, kaip jisai vadinasi, bet su Harry Potteriu, Danieliu Radcliffe, kuriam yra prisekti ginklai. Yeah. Tai aš žutikas Aikido, kažkas tokio. Kažkas tokio. Tai aš žiauriai tikiuosi, kad bus toks, kad tiesiog blastint visur, šaudys ir sprogdins. Yeah. Tikiuosi, kad bus paskutinė scena, kur sugriovė Kernavę pilkajame žmogui. Vat. Tikiuosi tiesiog tokio ilgo filmo. Aš tai svaršiau, tai aš galvau, kad nu, aš tai, galbūt logiška, man taip atrodo logiška, būtų imti veikėją, kurį mes jau matėm Pilkažmogyje. Tai aš pagalvau apie kokius... Na, tris veikėjus būtų galima padaryti. Tai vienas yra apie Bilio Bobo Tortono veikėją, rodyti jį jaunystėje, kaip iš viso buvo sukurta Sierra programa, nes kaip... Rodyti, kaip jisai su Angelina Jolie. Kaip su Angelina Jolie. Ne, tu jaunas iškrypeli. Ne, rodyti, kaip jisai ten pradėjo tą programą, kaip jisai tuos kalinius viliojo į tą programą. Na, rodyti jį. Šiaip taip būtų įdomu pamatyti, ar jie imtų naują aktorių, ar jie tiesiog paimtų Billy Bobo Tortoną ir jį atjaunintų, ką mes matėme ir Pilkažmogyje, na, pradinėse tose scenose, kur, na, šiek tiek su kompiuterio pagalba Billy Bobas Tortonas, kuris jau nebėra jaunas labai vyras, na, buvo širdyje šiek tiek atjaunint. Dar 27. Jo, širdyje nesu tema. Tai kitas pagalvojau, kad galėtų būti apie Chriso Evanso veikėją.
Kai tu sakėjai, va, išprotėjusi kažką, tai Chris'as Evans'as, jis yra smagus. Ir aš manau, kad jis, okei, okay, šitam filme buvo, na, pagrindinis tas blogietis, bet, na, iš jo galima padaryti tokį antiherojų. Kad, na, jis kaip ir yra blogas, bet, na, galima suprasti, kodėl kai kurie žmonės galėtų jį mėgti. Bet nuskuskite mūsų tu. Jo, trash, trash. Ir tada trečia, aš pagalvojau, tai, kaip tu sakėjai, kad jinai nieko ten neveikia, tai va, gal įduotų spin-offą, tai yra Anos de Armas veikėja agentė. Gal kažką darytų su ją, bet jo, iš tų trijų, man sugalvotų idėjo, būtų neįdomiausias spin-offas. Jos pasveikės, jo labai labai sausas. Šiaip pats Markas Grynis, kuris yra pilkojo žmogaus knygos autorius, yra šitoje visoje knygų serijoje turi 10 knygų. Tai, nu, tai... žodžiu, laukia Ryano Goslingo, laukia ilga, ilga karjera. Kas man šiek tiek liūdna šiaip yra. Nes jisai turės, na, daug laiko skirt šitiems filmams, jeigu jau pasiryžo Netflix'as daryti iš jo tą tokį franšizės veidą. Tai, nu, gali nebebūti tų tokių geresnių filmų, kurie, na, gal nėra skirti tokiai popsiniai auditorijai. Jo, bet matai, nu, šiaip taip, pavyzdžiui, man atrodo, geras pavyzdys būtų Robertas Daunis jaunesnysis, kuris jo daug metų atidavė geležinio žmogaus vaidmeniui, bet tuose tarpuose jis vis tiek sugebėjo padaryti ir tokių rimtesnių filmų, kaip Teisėjas, The Judge, arba neturėdavo laiko ir kitom franšizėm, bet, nu, franšizė netapusią Sherlock'o Holmes'o filmų seriją. Bliava, kada bus nėra jokių naujienų apie trečią Sherlock'o Holmes'o. Jo, turėjo būti trečias Sherlock'as Holmes'as. Ar bus, ar nebus. Ar nebus, štai kur klausimas. Jo, tai aš manau, kad Goslingas, jeigu norės, tai to laiko ras. Dabar man yra depresija, grįšiu po darbo, žiūrėsiu Sherlock Holmes. Sherlock Holmes, smagus filmai. Labai smagus. Ir gal pabaigai, jau paskutinė naujiena, man atrodo, jo, ten gal būtume kalbėję apie Venecijos kino festivalį, bet aš galvoju, pakalbėsim, kai jis ateis. Jo, yeah. Ok. O dabar pakalbėkime apie pagrindinę šios savaitės naujieną, tai Will Smith'as po keletos mėnesių pertraukos, įkėlė atsiprašymo video. Keep my wife's name out, you fucking mouth. Taip, tai Will Smith'as per, kas neatsimena, Will Smith'as per Oscarus trenkė pliuchą Chris'ui Rock'ui, kai šis pajokavo apie Will Smith'o žmoną ir jos plaukus, tai yra tų plaukų nebuvimą, tai Will Smith'as atsistojo, pliaukštelė ir pasakė tai, ką Laurynas ką tik pasakė, negali nebekartoti. Ja, tai vyko per Oscarus, tai čia vasario kovo mėnesį, dabar turim Liepo, vapšė, rūpjūčio pradžią ir Will Smith'as įkėlė šią savaitę 5-6 minučių trukmės video, kuris paaiškina viską, kaip ten kas buvo, kaip jisai gailis ir kaip jis atsiprašo Chris'o Rock'o mamos, tėvo ir visų giminių. Jo, ir jisai dar pasakė, kad turbūt draugystė su Chris'o Rock'o broliu Toniu yra nebepataisoma greičiausiai. Tai jo, prarado jisai bratana. Įdomu, ar Matas Maldeikis trenktų, jeigu iš jo mamos pasiskaipytum. Įdomu. Jo, gerai. Bet komplimentai mano visų pirma yra Chris'ui Rock'ui, nes tasai smūgis buvo ganėtinai kietas, bet atlaikė. Žandikulį tvirtą turi. Ir nepasimėtė po to. Visų antrą, berods, aš nežinau, ar aš čia susapnavau gal, ar tai tiesa, perfect checkinsim, kai nufilmuosim. Mm. Berods, Kevinas Hartas padovanojo Chris'ui Rock'ui ožį ar asilą ir pavadino į Will Smith'u. Wow. Berods, aš nežinau, patvirtinimas arba paneigimas čia. Okay. Ir trečias dalykas, pamačiau video šitą, žiūriu, 6 minutės, neįdomu. Bet aš tada, galvoju, nežiūrėsiu. Tai gali pagreitinti. Bet aš tada žiūrėjau pusės valandos analizę kažkokio juodaodžios streamerio, kuris labai labai jausmingai darė. Ja, tai ta, aš pažiūrėjau visą tą video, tai tas video, nu, jis, okei, okay, nu, tipo, Will Smith'as šneka, bet žinai, man pats laikas, nu, jis nieko tokio nepasakė,
Ko, na, ta prasme, jis negalėjo pasakyti po savaitės, jo, po dviejų, toks... po mėnesio, nes jis atsiprašymą ten gal po keletos dienų ir išplatino ten rašytinį ar kažką, bet dabar mes turim video, kur, nu, okay, jis gal biški daugiau pasako, bet nieko jis ten ypatingo nepasako, na, aišku, jam jis atsakė į klausimą, ar žmona jau paprašė trenkti Krisui Rokui, tai jis pasakė, kad žmona neprašė, čia aš pats prašiau, na, jis ten labai atsiprašė Krisui Rokui ir, na, aš kaip suprantu, jie kontakto po to kontakto neturėjo. Šiaip man toks jausmas, kad dabar Vilui Smitui yra tokia kaip ir krizė. Nu taip. Ir jisai, jam visa vat krizė prasidėjo nuo to, kai jis ten YouTube'in pradėjo, pasirodė YouTube'o metiniam video čia prieš kelis metus, jis tapo tuo tokiu, ei vaikai, aš kietas. Ir jam labai ta žmonos neištikimybė su tuo jaunu patsanu labai kirto. Ir jis matos, kad nori labai to tokio dėmesio ir čia gali būti, kad okei, okay, trenkė, pabuvo jisai naujienų topę, pamiršo visi tada ir sako, nu reik kažkaip vėl dėmesio gauti. Man jis toks jau, nu man liūna. Jisai seniau būdavo man vienas labiausiai kietų tokių aktorių, tai tais 2006, 2007, kai būdavo visokie aš ten legenda, aš robotas panašiai. Dabar visi jis, filmai, aš. O dabar jis man toks, nu, apgailėtinas biškinėt. Nu, bet žinai, atrodo, kad šiaip tai turėjo būti, kaip tik Oskarai turėjo būti jo tas tramplinas, batutas, nuo kurio jis atšoka, nes jis laimėjo Oskarą. Ir, bet ne, dabar jis yra kažkiek cancelintas. Jis man toks pajokos. Jo, nu, čia, žinai, juokas juokais, bet šiaip tai daug, aš mačiau, ir analizų yra apie patį tą dalyką, nu, ką tai simbolizuoja. Kad, nu čia giliau žiūri į mūsų visuomenės norą kartais aiškinti santykius būtent kumščiais, smurtu, visą mačizmą ir taip toliau ir man atrodo, na pačiai pradžia, kai tai atrodė, okei, tai yra kažkiek juokinga, po to visi tokie, na tai nėra juokinga, tai rodo mūsų visuomenės giles problemas. Bet, nežinau, žinai, dauguma palaiko Krisą Roką ir teisingai. Aš palaikau jo. Visi palaiko Krisą Roką. Žinai, ko reikia Vilui Smitui? Jam reikia praleisti kokį mėnesį, manau, kokiam Sicilijos kaime. Tenais jisai pabūtų tarp paprastų tokių žmonių, kurie nesureikšmintų, kas jisai toks. Jis ten išmoktų to tokio itališkos kultūros, išmoktų būti tikru vyru ir gal netgi taptų grįžęs mafijozų. Taip, tai Laurynas šią tokį gražų perėjimą padarė, tai šiandien šnekam taip, apie geriausios mafijos filmus. Kodėl mes apie jo šnekam, aš labai egoistiškai pasielgiau, paskui Laurynui šnekam apie mafijos filmus, nes aš šiandien žiūriu Krikštatėvį. Tai ne šiandien, kada įrašinėjom ir ne tada, kada jų žiūriu, bet aš tada žiūrėjau Krikštatėvį, kinas po žvaigždėmis nuvilnyjo per Vilnių, jau baigės, tai kitais metais pasižiūrėkit. Jau baigės viskas? Jau baigės, jo, čia kaip sakyt, staigiai viską. Parodė 10 ikoniškų filmų. Senu... Aš kuriu pusę verti pagarbos, bet neverti tokio aukšto įvertinimo. Okei, okay, galėsim tai. Kažkada gal pakalbėti apie labiausiai pervertintus filmus, bet taip, vienas iš tų top 10 ikoniškų filmų, kurios rodė kinas po žvaigždėmis valdovų rūmose, tai buvo Francio Fordo Coppolos Krikštatėvis, arba kaip... Taip, tai ikoniška muzika, arba kaip pats Coppola nori, kad jo filmą vadintų, tai yra Mario Puzo Krikštatėvis, nes kai Coppola darydavo filmus pagal knygas, jis labai norėdavo, kad rašytojo vardas būtų, dėl to Coppolos filmas apie Drakulą vadinasi ne Drakulą, o Bramos Stokerio Drakulą. Taip. Tai va, tai mes išsirinkom po 5 geriausios mafijos filmus, kurių dauguma tikriausiai persidengs, nors aš tikiuosi, kad vienas nepersidengs. Aš irgi tikiuosi, kad mano kokie 2 gal nepersidengs. Tai ir mes turėsime galbūt ne top 5, o kokius top 6, top 7, pažiūrėsim. Jo, aš sakyčiau, spoilų mažai, daugiau galbūt kodėl tau tas filmas patiko. Jo. Tai aš manau, kad reikia pradėti nuo to filmo, kuris ir inspiravo šitą temą ir aš nežinau, ar tu jį turi sąrašę. Bet aš jį turiu... Tai iš karto sakom. Krikštatėvis. Mario Puzo Krikštatėvis. Man yra taip. Aš jau kokius 5-6 metus turiu kaip ir tokią tradiciją. Aš noriu savo
metus pradėti, na taip, didingai, aš noriu savo per metus pažiūrėtų filmų tą tokį sąrašą galingai pradėti irgi, tai aš visada kiekvieną sausio pirmą dieną paskiriu pirmoms dviems krikštatėvio dalims. Mm. Tai man tai yra vienas filmas. Mm-hmm. Aš jų nelaikau atskirais dviem. Tai aš irgi, aš įtraukiau krikštatėvį. Jo, kaip... dedam kaip tokį jungtinį 6-7 valandų nuostabų masterpiece. Bet išmetam trečią dalį. Nebuvo. Ten kitas filmas. Ten geras filmas apie mafiją, bet ten nėra krikštatėvis. Kada nors galėsim pakalbėti apie... Jo, šiaip aš nemačiau tos naujos versijos, nežinau, sako, kad geresnė. A, nu, bet vis tiek nemanau, jo, tai, tai pirmas krikštatėvis, na, jis ne tik, aš sakiu, jis ne tik geras filmas apie mafiją, šiaip vienas geriausių visų laikų filmų. Kodėl aš dabar dar kartą, kai jį peržiūrėjau, va, kine po žvaigždėmis, tai aš supratau, kad pati pasakojimo struktūra jinai įveda tą kino pasakojimą, kurio iki to laiko nebuvo. Pats kaip filmas yra sudėliotas, tu matai, kaip ir po to kiti kino kūrėjai kopijavo taip, kaip filmas turi būti sudėliotas. Pats pastatymas, jis yra gana tamsus ir tikrai esu skaitęs, kad na, Paramount studija pyko ant Coppolos, kad filmas yra toks tamsus, bet irgi parodo, na, kiek buvo daug tokių mažų detalių, kurios po to naformavo kitus kino kūrėjus ir finalinė scena, kurioje yra žudomi žmonės, čia per daug nespoilinant, kas nematė krikštatėvio. Tai dabar jinai gal šiek tiek, žinai, atrodo tokia ir lietoka ir visa kita, bet tu matai būtent toje scenoje tai, ką po to daug kas kartos. Tuos finalinius montažus, kaip yra žudomi žmonės. Mes tą patį matėm... Zero 2. Mes tą patį matėm Breaking Bad. Man labai su viena Breaking Bad serija susidainavo. Tą patį matėme Sopranos. Na, daugelį filmų ir serialų. Tą patį matėme Game of Thrones. Jeigu jūs esate tas, kuris gyvena visiškoje oloje ir esate neišprusėlis, tai filmai pasakoja apie Corleone šeimos, na, vienos galingiausių New Yorko mafijos šeimos pakilimą ir nuosmukį. Tai pirma dalis labiau gilinasi į tai, kaip Corleone šeimos sūnus Michaelas perima Dono vaidmenį iš savo tėvo, Vito Corleone. Vito Corleone. Kurį vaidina Marlonas Brando. O antra dalis yra... kaip jau būdamas savo pačiam pike, Michaelas Corleone, Alas Pacino, jis bando apginti savo gerą šeimos vardą, bet tuo pačiu kovoja su savo vidiniais demonais, nesutarimais šeimoje ir nesutarimais tiesiog su aplinkiniam šeimom. Ja, ir antram filme paraleliai taip pat pasakojama Vito Corleone'as, kurį pirmam filme vaidino Marlonas Brando, na, jaunystė, kaip jisai tapo mafijos bosu ir ten jį vaidina jau Robertas De Niro antram filme. Jo, ir tai yra pirmasis ir marodos vienintelis atvejis istorijoje kino, kai Oscarus gavo du aktoriai už tą patį vaidmenį. Tai tiek Marlonas Brando, tiek Robertas De Niro. Ne vienintelis. Čia yra, aš paruošęs žaidimą, tai, okay. Tai ne vienintelis. Tai jo, galim jo šiek tiek apie tuos nuopelnus. Tai pirma dalis pasirodžiusi 1972 metais laimėjo 3 Oscarus. Tai buvo geriausias filmas, geriausias adaptuotas scenarijus ir geriausias aktorius, kurio Marlonas Brando, kadangi yra arogantiškas šunsnukis, neatsiemė. Ir nu, po... ne dėl to jis neatsiemė, bet jo, jisai ten, šiaip tai pažiūrėkite internete, yra tas atsiemimas, kai paskelbė, kad Marlonas Brando laimėjo geriausią aktorių ir vietoj jo ateina Native American moteris iš kažkokios ten genties ir jinai tiesiog pasakė, kad Marlonas Brando nesutinka priimti šio apdovanojimą dėl to, kaip yra elgiamasi su indėnais Amerikoje. Na, aktyvistas padarė. Gerai. Aktyvizmą. Ir po 2 metų, 74-ais, pasirodė antra dalis. Vargais negalais pasirodė, galėsim pakalbėti apie tai šiek tiek.
Tai laimėjo 6 Oscarus. Tai už geriausią filmą, geriausią antraplanį aktorių Robertui De Niro, geriausią režisierių, geriausią adaptuotą scenarijų, geriausią meninį apipavidalinimą ir geriausią garso takelį. Kodėl sakau, kad filmas pasirodė vargais negalais? Nes filmuodamas pirmą dalį Francis Fordas Coppola turėjo siaubingą laiką, jisai nesilinksmino ten. Jam buvo filmavimas kančia vien dėl to, kaip su juo elgiasi Paramount, panašiai. Vien manau, kad su pačiu Marlonu Brando dirbti nėra labai... Nu, buvo sunku, jis buvo labai sudėtinga asmenybė. Jo, ir jisai sako, aš nenoriu duoti, aš jums rasiu tenais režisierių kitą, jis tik tais atstokit nuo manęs, padėsiu, aš galiu ten būti produseriu, tik tai atsipiskit nuo manęs. Ir jisai surado jiems Martiną Scorsese, kuris po to karjerui sukūrė milijoną gangsterių filmų. Bet Paramount pasakė, nope, sėdi, dirbi. Nu ir aišku, Francis Fordas Coppola visgi tapo režisierium filmo to. Ne, šiaip tai yra įdomu tai, kad na, pirmajam Godfatherį, pirmajam Krikštatėviui Francis Fordas Coppola, na, jisai tapo režisierium, bet jo pati studija. Va, labai kaip apsisuko laikų ratas. Na, jo pati studija nenorėjo, nes jisai buvo jaunas, nelabai žinomas režisierius, kurio paskutinis filmas na, buvo patyręs nesėkmę. O tada jau antram filmu. Čia tas Michael Scott'o. Well, well, well. How the turntables... Jo, o jau antrajam filmu jau kaip norėjo Francio Fordo. Šiaip pirmoji dalis buvo ta, kuri kainavo, aš nežinau, kaip dabar verstusi pinigais, bet... Nes infliacija. Infliacija, čia lytai, ten vagnorkės. Tais laikais pastatyti pirmą dalį kainavo 7 milijonus, bet uždirbo beveik 300 lemų, kas tuo metu buvo wow. O antra dalis kainavo 13 milijonų, bet neuždirbo net 100, kas keista. Mm. Ir kaip aš sakiau, kad pirmoji daly teko vargti su Marlonu Brando, antroje dalyje teko vargti su Alu Pacino, nes jisai norėjo milžiniškų pinigų. Už tą filmą jisai uždirbo palyginimai. Pirmoje dalyje jisai uždirbo 35 tūkstančius, kas dabar yra 215 tūkstančių. Čia centai. Antroji dalyje jisai uždirbo 500 000, kas dabar būtų 2,6 ir 10% filmo amžinų. Magaryčių. Jo. Tai ir dar jisai, Alas Pačinas zyzė ne tik dėl haibų, bet jisai zyza ir dėl pačio scenarijaus. Labai daug pakeitimų reikėjo vien dėl Alo Pačino įnorio. Nu, tai žodžiu, tikrai šitie filmai pastatyti per vargą, prakaitą, kraują. Bet kas irgi yra labai įdomu, nes Alo Pačino irgi nieks nenorėjo pirmam Godfather, nes jis irgi buvo nežinomas aktorius. Šiaip tai aš nemačiau to serialo. Ir aš manau, kad verta pažiūrėti tą serialą. Yra serialas šiais metais išleistas, bet to yra GO3, beveik visos serijos, The Offer, pasiūlymas, kuris yra apie pirmo krikštatėvio kūrimą. Okay. Taip, ir ten vaidina... Serialą produsuoja Albertas S. Rudis, kuris ir buvo krikštatėvio produseris. Ir ten jisai yra pagrindinis veikėjas, jį vaidina Milesas Telleris. Bet tai jo, šiaip tai reiktų pažiūrėti. Sakau, nemačiau, bet girdėjau visai gerų atsiliepimų. Bet įdomus fakteliai apie tą serialą, tai yra, kad, na, nežinau ar visas, bet bent keletą jo serijų režisavo Dexteris Fletcheris. Jis yra ir vykdantysis serialo produseris, o tarp produserių yra... Daliai Belhauptaitė, Dexterio nu, Fletcherio žmona. Ta fėja. Nu, jėzau, mūsų mūza. Jo, tai, kaip sakyt, lietuviškas potėpis yra Paramount Plus seriale Offer. The šiaip, Offer. Šiaip, kas man patinka šitame filme dar, kad na, buvo, okay, gal ne visi aktoriai yra nu, žinomi eiliniam ten žiūrovui, nežinomi ir mums, bet tuo metu jie, nu, dauguma personalo aktorių buvo tokie rimti, žinomi, daugelis iš teatro atėję, iš tokių senesnių filmų aktoriai.
Ir matos tai, nes vaidyba yra žiauriai, žiauriai gera, nepriekaištinga. Šitas filmas iš vis neturi minusų, šitie filmai. Ne, turi, žinok, nu turi. Nu, pavyzdžiui, dabar aš kadangi kai žiūrėjau, kai buvo muštynių scena, tai matos tas, na, kaip 72 metais žmonės dar nesuprato, kad galima ant muštynių biški muzikos uždėt, kad nebūtų taip nejauku. Ir tie garso efektai, piau, piau, biški buvo. Nu, tas filmas vis dar yra senas. Na, ta prasme, ir vaidyba, kai kur man yra dar biški ta senoviška, biški teatrališka, bet matos, ne, kad tas filmas va būtent ir yra tas lūžis, kai mes išeinam iš to visiško, na, keistų, nejaukių dabar žiūrėti filmų su labai teatrališka vaidyba ir su labai nei, jeigu jau yra veiksmo scenos, tai jos labai nejaukios, iki to modernaus kino. Na, čia yra, kaip sakytas, riboženklis, kada, na, atėjo ta naujoji kino karta, su kuria mes iki šiol, na, jos modifikacijom ir gyvename. Ir kuo žiauriai faina vaidyba ta, kad jo, jie visi yra seniai užauginti griežtų teatro, griežtų kino taisyklių, kur ten kiekvienas kablelis scenarijui padėtas turi būti akcentuotas, negali praleisti nieko. Bet bent jau pirmoje dalyje filmo beveik visos tos tokios geriausios ikoniškos vietos jos yra suimprovizuotos. Kas žiūri fainai. Tai ta pati nupjauta arklio galva, kur jinai buvo tikra galva ir tas klyksmas tikras yra. Tas Luko Brasio nervinimasis prieš einant, nes aktorius iš tiesų žiauriai nervinosi jo prieš vaidinant su Marlonu Brando, tas, kai Sonis atima. Sonis, jo. Sonis. Kai Sonis atima kamerą sudaužo, kai Sonio lavonui įspiria. Nu, žodžiu, viskas buvo taip, kaip aš myliu tą filmą, aš negaliu labiau nei mama. Ne, mama, taip pašau, jeigu žiūri. Nežiūri. Nežiūri. Va, dėl to ir jokauju. Gerai, tai gal kelia, mes šiaip įves. Nebeturėsim laiko niekam kitam tikriausiai. Nėra kitų filmų. Iš nežinau, šiaip tai gal galim skeltą topą ir kitą savaitę pratesti. Dar kaip pavyzdžius. Ne, tu nori tai, bet prabėgti. Labai prabėgti. Ne prabėgti. Nu gerai. Mes dar turim pusvalandą. Nu gerai, davai. Okay. Mums prieš kokius kelis mėnesius mūsų darbovietė Tele3 įleido ant savo spintelių įsidėti citatą filmą. Taip. Ir aš užsidėjau. As far back as I can remember, I always wanted to be a gangster. Tai yra pirmi žodžiai nuskambėję 1990-ųjų Martino Scorsese'ės Geruose vyrukuose. Geri vyrukai. Goodfellas. Tai neseniai Anapilin iškeliavusio Rėjo Liotos įkūnijamo Henrio Hillo, kas yra realus personažas, istorija. Tai kaip norėjo Francis Fordas Coppola permest krikštatėvi Scorsese'ai, yra daug tų vat, diskusijų, what if, kas jeigu būtų permetę. Tai va, turim Goodfellas. Jo, brutalesnė, aišku. Brutalesnis, jau. Greitesnė, intensyvesnė, dinamiškesnė, na, bet ir tas skirtumas yra, kad jis yra sukurtas 90-aisiais. Tai jau mato, na, kai, vis tiek jau kinas išgyveno na, kitą savo kvepavimą. Na, taip, yra ikoniškas filmas, kiek pats skaičiau, kad Lijota, na, čia tokių įdomių faktelių vardan, kad Lijotos mama, man atrodo, mirė filmavimo metu. Jo, dėl to, kai kurios scenos jo yra nuoširdus, na, susikaupęs ir rėjus Lijoto pyktis, trūko plionkė. Alas Pačino galėjo pasirodyti šitam filme, bet pasakė, kad jis nenori tokiam pasirodyti. Ir jis sakė, kad iki šiol gailisi. Alas Pačino turėjo vaidinti Roberto De Niro įkūnijamą Jimmy Conway'ų. Jo, ir jis sakė, kad nenori tokiam tipiniam gangsterių filme suvaidinti, bet vis pačiais metais pasirinko kitą tipinį gangsterių filmą, kuris na, dabar yra istorijos šiukšlyne, o Goodfellas yra įrašytas aukso raidėmis. Aukso raidėmis įrašytas filmas, bet gavo tik vieną Oscarą už antraplanį aktorių, tai Joe Pesci gavo, žinomas, iš vienas namuose, kaip vienas iš šlapiųjų banditų. Tu darai, ką nori.
Ir jo, ir kai jis gavo Oscarą, Joe Pesci'o mama sako, nu man patiko tas filmas, bet ar būtina buvo tiek daug keiktis. Ir būtent keikėsi daug, nes žodis fuck buvo pasakytas 321 kartą ir apie pusę jų pasakė būtent Joe Pesci'is. Jo, nu ten jis įspūdingas jo vaidmuo, šiaip tai visi ten vaidmenys įspūdingi. Ir, na tai irgi yra, aš šiaip pagalvojau apie mafijos filmus, tai dauguma mafijos filmų ir kiti filmai, apie kuriuos šnekėsim, dar, tai yra, na, tai yra istorija apie žmogų, kuris gauna valdžią, kuris kažką, aišku, jo motyvai yra skirtingi, kai mes, na, matome, pavyzdžiui, Krikštatėvėje tas motyvas yra iškeršto, na, Michael Corleone nori keršyti dėl savo tėvo ir, na, susidėliojus aplinkybėm tampa vadovu, bet jis tampa tokiu, na, mafijos bosu, tokiu mafijos bosu vien vedinas keršto. O šitame filme Rėjaus Lioto veikėjas, na, matos iš tokio jaunatviško entuzijazmo, iš tokio kažkokio romantizavimo mafijozų, na, tampa irgi įsiskverbė į tą mafiją, na, matom, kaip jis vaikystėje tiesiog žiūri juos kaip į kažkokius superherojus. Na, tai te patys žodžiai pirmie, kiek aš save pamenu, aš visada norėjau būti gangsteriu. Bet čia, vat, kas man žiūri faina, kad kaip mes... Krikštatvis yra ta pompastika, tu žiūri, kaip ten tie visi mafijozai ten nuostabiai gyvena, tu pats nori būti. O čia ta tokį visą purvą parodo tos tokius keistus tarpusavio gangsterių santykius. Keistus dalykus. Labai komiškai parodo tą gangsterių žmonų gyvenimą patį, kad jos visos yra mušamos, bet tiesiog nueina į savo grožio salonus, pasitaiso ir viskas ok. Tai... Krikštatėvis yra geresnis filmas, bet Goodfellas yra geresnis mafijos filmas. Okay. Nes jis, vat, nu, toks parodo tą visą šlikštumą, nu, kad, nu, nėra labai... Taip, Krikštatėvis yra mafijos filmų opera, o jo. Goodfellas yra mafijos filmų TV pagalba. TV pagalba. Gerai. Aš noriu dabar šauti, nes... Jo, tai 1900... Ai, pala, o buvo Goodfellas tavo sąraše? Buvo. Tai va, buvo. Kaip mes čia... 1984 metais Jau nėra. Jau nėra. Pasirodė irgi vienas geriausių mafijos filmų ir vienas geriausių filmų apskritai. Pagal jo originalus pavadinimas yra Sera Una Volta in America, o angliškas pavadinimas yra Once Upon a Time in America. Kartą Amerikoje. Jezu, koks ilgas filmas. Sergio Leonės, na daugeliu žinoma iš Spaghetti Westernų, režisieriaus epas. Nu, nes kitaip to nepavadinsi. Jis turi keletą skirtingų versijų. Tai jo išplėstinė versija yra 251 minutė. Tai aš va šitą ir mačiau, nes buvo labai... Jo, Europoje pasirodžiusi versija buvo 229 minutės, o Amerikoje pasirodžiusi versija buvo 139 minutės, tai tik 2 valandos. Tai realiai tas filmas turi skirtingas versijas, kur viena versija yra virš keturių beveik 5 valandų, kita yra tik tai 2 valandos. Tai yra epiškas pasakojimas apie vaikystės draugus, apie žydukus, užaugusius... Davai, paduok man antisemitizmą. Jo, dozė, tai apie vaikystės draugus, žydų kilmės, kurie gyvena Amerikoje ir kurie, na, tampa mafijozais. Tai per daug neskleidžia, tai yra epas tiek apie mafiją, kitokią mafiją, ne italų mafiją. Tai yra epas apie žydų draugystę. Mafiją. Apie žydų mafiją, taip, masonų mafiją. A, nori būti gangsteriai. Tu šiek, Laurinu, aš tau leidau šnekėti, o nele. Žodžiu, geras filmas, pažiūrėkit. Net. Geras filmas, neturim laiko, eina. Prašau, papas, kodėl jis geras filmas? Kitas, sakė. Gerai, atsiprašau. Aš pakalbėsiu apie Infiltruoti. Departed, tai yra 2006 metų Scorsese'ės kitas filmas. Taip. Jisai, mes jau kalbėjom ankstesniuose epizoduose apie šį filmą, kad tai mano vienas maksimiausių filmų. Tai yra tiesiog irgi prikištas žvaigždžių filmas. Tai pareigūnas Leonardas DiCaprio įsilieja į Jacko Nicholsono vadovaujamą airių mafija. Jo, turėjom italus, turėjom žydus, dabar turim airius. Jo, o mafijozas iš tos airių mafijos metas
Deimonas įsilieja į policiją. Ir vat toks gaunas katės ir pelės žaidimas. Vienas turi išsiaiškinti, kas yra. Keisti dalykai, siužeto mazgeliai. Tai irgi tiesiog labai daug to tokio purvo yra asmeninės personažų dramos ir galbūt parodo ne tiek tą patį mafijos gyvenimą, kiek policijos darbą sekant mafiją. Ir laimėjo 4 Oscarus, tai geriausias filmas, geriausias režisierius, geriausias adaptuotas scenarijus, nes tai yra Hongkongo filmo perdirbinis, ir geriausias montažas. Šiaip Scorsese nesitikėjo jokių iš vis apdovanojimų, nes pagal jį filmas labai nesti yra. Ir Scorsese vėl siūlė vaidmenį Pacino, bet jis vėl atsisakė. Jo, šiaip tai, nu, daug kas sako, žmonės kalba, kad šiaip jo, kad gal Departed ir nebuvo geriausios filmas, arba kad Scorsese galbūt nebuvo, būtinai buvo geriausios tų metų režisierius, bet Akademija, na, kaip už visus neduotus Oscarus, 2006 metais davė Scorsese Oscarą, kurio jis šiaip tai nusipelnė už gerus vyrukus. Šiaip 90 milijonų biudžetas buvo ir beveik pusė jo nukeliavo algoms aktorių. Nu tai pasako, ant kiek aukšto ten kalibro aktorių daug. Taip. Nu, jo, tiesiog filmas irgi su daug purvo ir nešlovinantis mafijos, kaip tai darė krikštatėvis. Ir kaip tai turbūt daro Once Upon a Time in America. Jo, jo, Once Upon a Time, nu... Nu, grįžtam. Ne, kažkada pašnekėt, kažkada galėsim pašnekėt. Kai kalbėsim apie geriausius žydiškus filmus. Geriausius žydiškus filmus. Jo, aš pasakysiu filmą, kurio tikrai nėra tavo sąraše, arba aš jau bent tikiuosi, kad nėra tavo sąraše. Tai turėjom va skirtingų tautybių mafijos, bet neturėjom dar rusų mafijos. O. Jo, tai filmas yra 2007 Davido Cronenbergo filmas Rytietiški pažadai. Nežinau, ar turi. Jo, tai kai mes sakom, va, čia Goodfellas purvini, tenai Departed purvini, tai šūdaje purvini. Jūs nematėte rytietiškų pažadų, kur nuogas Viggo Mortensenas pirty dubasinas su kitais vyrais. Va čia yra mafijos filmas, kurio jam reikia. Ar buvo nors vienas smūgis trenktas su vanta? Ne. Gaila. Bet buvo matyti ne vienas šlionskas. Ja, bet šiaip tai istorija tai yra apie na moterį, Naomi Watts vaidinamą moterį, kuri netikėtai patenka į Rusijos mafijos žaidimus, Rusijos mafijos Londone, kuri veikia žaidimus. Šiaip tai yra būrys garsių aktorių, Naomi Watts, Viggo Mortensenas, Vincentas Kaselis. Šiaip tai tikriausiai daug kas sakytų, kad Viggo Mortensono geriausias vaidmuo yra Žiedų valdove. Taip. Tai ne, geriausias vaidmuo yra būtent rytietiškose pažaduose, jis vaidina Nikolajų Lužiną. Turėjo labai daug fake tatuiruočių. O jis kalba tuo tokiu labai labai blogu akcentu? Ne, šiaip tai ne, nes na, įdomus faktai apie šį filmą yra tokie, kad na, Viggo Mortensonas labai ruošiasi tam. Jisai mokės ir rusų, ir ukrainiečių kalbų. Jis taip pat keliavo į Maskvą ir Sankt Peterburgą, kur tiesiog važinėjo gatvėmis ir klausėsi, na, kaip žmonės šneka. Taip pat jis žiūrėjo labai daug rusiškos televizijos ir sakoma, kad na, dalį tų visokių veido išraiškų ir kalbėjimo manieros jis perėmė iš Vladimiro Putino. Jo, Viggo Mortensenas labai ruošėsi tam vaidmeniu ir na, man atrodo, kad jisai buvo labai nuvertintas visuose apdovanojimuose, kur na, tikrai galėjo gauti apdovanojimą. Nes na, jis neša tą filmą, nors tikrai yra daug, sakau, žymių aktorių ir Vincentas Kaselis ir Naomi Watts. Bet, na, jis labai įsigyveno į tą vaidmenį ir taip, tai yra purvinas filmas, kadangi tai 2007, tai vėlgi jis yra toks daug intensyvesnis, negu, tarkim, ten Krikštatėvis ar kartą Amerikoje. Ta kovos scena, kodėl aš paminėjau tą nuogas muštynės pirtyje, na, jinai šiaip yra labai gerai surežisuota vien muštynių scena, tai tikrai rekomenduoju. Ir šiaip labai smagus faktas yra apie tai, kad Viggo Mortensenas turėjo labai daug fake tatuiruočių. Ir jis po to po filmavimo nu, pamiršo jas nusiplauti ir tos tatuiruotės buvo na, būtent tokios, kokias nešioja tos rusų mafijos smogikai. Cerkvė. Jo, tai žmonės bare, kurie buvo rusai, pamatė Viggo Mortenseną ir jie na, išėjo iš to baro, nes pabijojo, kad čia tikrai yra rusų mafijozas. Tai va, okay. Rytietiški pažadai, tikrai pažiūrėkit, tas filmas, man atrodo, kartais yra
Veltui pamirštamas. Jo, tikrai pažiūrėjau. Nesu matęs jo, reikės pažiūrėti. Kelkimės toliau į rytus, tai yra pietų Korejos režisieriaus Kim Jae Woono filmas Tas švelnus gyvenimo skonis 2005 metų A Bittersweet Life. Tai yra filmas apie mafijos smogiką, kuris tampa savo boso taikiniu, kai atsisako nužudyti to boso neištikimą meilužę. Okay. Tai kaip mes žinome, tai azijiečių, tiek kinų, japonų, pietų, ten Korejos organizuotame nusikalstamume, labai viskas eina ant garbės. Tai va čia yra tasai filmas, kur tasai smogikas kaip ir išduoda savo bosą, tasai bosas pasiunčia savo ten smogikus nužudyti jį, bet nors yra daug to snukių talžymo, yra daug to pietų Korejos filmams to tokio tipinio smurto, labai gero smurto, labai gerų kovos scenų, bet yra ir daug tos tokios vidinės tokios dramos, kai pagrindinis veikėjas nežino, ar jis daro teisingai išduodamas savo bosą, ar jis nepažeidžia garbės, bet jis kaip ir nori keistis. Žodžiu, labai daug tokio vidinio priešimosi. Kodėl rekomenduoju šitą filmą, nes jis yra kitoks, jisai parodo mum gal šiek tiek mažiau žinoma mafiją, mažiau žinoma kriminalinį pasaulį. Tai daug nepasakosiu, tiesiog daug gerų veiksmo scenų ir kaip priimtina pietų Korejos filmams, tai tokia netikėta, keista, nesuprantama pabaiga, kuri vers tiesiog 10 minučių pasidėti ir tokiam, nu, okei. Okay. Tai va, tas švelnus gyvenimo skonis. Ne, aš nematęs. Kiek tau dar liko filmų? Tas švelnus gyvenimo skonis, tai skamba kaip svajonių knygų, svajonių romanų šitas spausdinami tos meilės istorijos. Ir skaitytų tetos. Jo, o po to vokiečiai pastato Rosamundę Pilčią. Jo, labai prasta. Nu, man liko du, vienas tikriausiai persidengė, kitas tikriausiai ne, tai gal... Nes man liko tik vienas. Kuris? The Untouchables. Turi. Ai, okei, okay, ne, aš tik kitus du turiu. Okei, okay, nu tai gerai, jau pasakai, tai yra okay. Neliečiamieji. Tai, taip yra 1987 Briano De Palmos, kuris labiau žinomas iš žmogaus su randu ant veido. Ne, tai žmogus su randu. Žmogus su randu, tai Scarface'as tiesiog režisieriaus filmas. Tai yra apie federalinį agentą Elliotą Nessą, kurį vaidina Kevinas Kosneris, jo suburta komanda neliečiamieji, kurie gavo pavadinimą savo, nes tai yra policininkai, kurie buvo tiesiog nepaperkami, jiems siūlė didžiulės sumas kyšių, bet jie tiesiog atsisakydavo. Tai ta komanda sauso įstatymo laikotarpiu gaudo Al Capone, kuris nepaiso sauso įstatymo. Nors tai yra paremta tikrais veikėjais, bet šitas filmas yra ganėtinai netikslus, ten viskas labai pakeista, ta pati Al Capone's baigtis nėra tokia. Al Capone čia įkūnyje Robertas De Niro ir man čia yra turbūt vienas prastesnių vaidmenų jo, nes jis čia primena sostų žaidimo Joffrey tiesiog. Jis labai toks durnas, aikštingas, na, žodžiu, nežinau, koks buvo tikrasis Alas Pacino, bet aš nemanau, kad jis Alas buvo. Al Capone. Al Capone, tu jo, teisingai. Bet ir Alas Pacino. Tai pati Al Capone turėjo vaidinti Marlonas Brando, jam siūlė, ir jisai atsisakė 5 milijonų dolerių už 2 savaitės darbą. Na, jau ten buvo, jis ten ar jau... Ne, jis buvo tiesiog, tiesiog tinginys, nutukęs, smirdantis dieną. Ja, tai... Aš tiesiog prisimenam šių dienų apokalipsę Now, kur na, Marlona Brando turėjo filmuoti prietemoj, vien dėl to, kad jis buvo nutukęs. Ir nenorėjo vaikščioti, ir tingėjo vaikščioti. Ir tai yra vienas geriausių jo vaidmenų, į kurį jis įdėjo nulį pastangų. Baigiau piktintis Marlono Brando. Jis mirė ne dėl ligų kažkokių, o dėl žvaigždžių ligos. Dėl žvaigždžių ligos. Oskarą gavo Šonas Koneris už geriausią antraplanį aktorių. Tai yra vienintelis Šono Konerio Oskaras, kas keista, nes daug vaidmenų su kas geriau. Tai jo,
tai irgi tas yra purvas, tas toks mafioziškumas toks. Ir Brianas De Palma labai moka į tą visą purvą parodyti, tą tokį purvą gražiame apipavidalinime, kur viskas labai spindi, bet iš tiesų yra šūdų tiesiog krūva. Ir labai gerai parodo tuo metu Čikagos policijos ir federalinių agentų darbą. Čikaga. Tai va, mano filmai užsidaro ir lieka tavo du. Taip, tai apie vieną ne, apie abu aš neįsiplėsiu, apie vieną tai yra Žmogus su randu, kurio, kaip man keista, kad tu jo nepaminėjai, bet aš įtraukiu į geriausią mafiją. Nėra labai mafijos filmas, nes ten nėra mafijos. Nu, man yra, tai, tai yra apie nusikaltelį, kuris irgi užkopė karjeros laiptais ir tiesiog man, na, aš norėjau pasirinkti tuos skirtingus filmus, kur tas premisas visur yra vienodas, tiesiog žmonės užkopė karjeros laiptais. Ir tada skaudžiai krenta. Ir tada skaudžiai krenta ir, na, kas juos, kaip sakyt, masina užkopti, na, tai sakau, Krikštatėvėje, kerštas, Goodfellas, tas susižavėjimas, romantizavimas, na, Žmoguje su randu, tai yra grinai, na, iš purvo, iš nepritekliaus atėjęs žmogus, na, kuris mato, mato lengvą progą pasimti daug pinigų, daug galios, na, ir tai jam aptamdo protą. Say hello to my little friend. Taip, tai Alas Pačino, čia nėra geriausias Alo Pačino vaidmuo, bet na pati man net pats filmas galbūt nėra toks geras, kaip kiti čia paminėti filmai, bet man na, visai gerai būtent tas motyvas parodytas, kaip žmogus apakintas turtų, apakintas valdžios, na kaip jis patenka į tą Olimpą ir kaip jis skaudžiai krenta. Šiaip tikriausiai geriausiai ten vaidino ne Alas Pačino Mišelė Pfeiffer. Man atrodo, jei ne pirmas, tai vienas pirmųjų jos vaidmenų. Irgi užgimė tokia žvaigždė. Na, Brian De Palmas režisūra ir, aišku, ta finalinė scena, kuri, na, yra ikoninė. Tai, bet filmas, aš, kaip kitiem, gal aš neturiu tokių priekaištų, na, Žmogus su randu, Scarface, na, jis man yra kiek per ilgas. Na, ten man jis vietomis tikrai yra ištestas, kai jis galėtų būti neištestas, nes, kaip, pavyzdžiui, kalbam apie Kartą Amerikoje, tai Kartą Amerikoje, na, jis yra epas, kuris pasakoja per daugelį dešimtmečių keturių draugų istoriją, na, kur persipina likimai, nu, žodžiu, nekviesta meilė kino ekrane. Čia mes turim, na, tokį vis tiek labiau intensyvų filmą, labiau gal net veiksmo filmą, ko galbūt dėl ko tu neįtraukiai mafijos filmų. Taip jis rodo žmogaus istoriją, bet, na, man atrodo, kad jis būtų daug geresnis filmas, jeigu jis būtų šiek tiek trumpesnis ir tas dinamiškumas, na, išiškintų jo geriausias savybės. Ne, iš viso nereikalinga buvo ta romantinė linija su tuo, kur visos panos ant Facebook'o coverio turėjo tą The Ice Chico, They Never Lie. Va šitą va dalį iškirpkit ir bus puikus filmas. Ir ja, tavo paskutinės. Ja, ir mano paskutinės, jis tikriausiai daug kas jo neįtraukti, bet aš įtraukiu, aš perskaičiau vieną sakinį, man labai tas patiko, aš pagalvau nuo jo. Apie ką aš kalbu, tai yra apie trečiojo Martino Scorsese'ės filmą kuris bus įtraukta šitą sąrašą, pati naujausia Martino Scorsese'ės filmą Iris. The Irishman. Okay. Irgi epiškas filmas, susirenka visa hebra. Ir čia pagaliau įspildė Scorsese'ės svajonę su Alu Pačino. Su Alu Pačino, jo. Alas Pačino, Robertas De Niro, Joe Pesci, šiaip taip pilna. Harvey Keitelis, Ray Romano, Bobby Carnavalas. Nu, tarsi, visas mafiozinių filmų All-Stars. Jo, visi žmonės, kurie bent kiek primena italus, vaidina šitam filme. Irgi epiškas. Gianluca. Jo, bet šitą, dėl, pamečiu mintį. Ai, ilgas filmas, irgi pasakojantis per daug dešimtmečių. Tas daug kas juokiasi iš to atjauninimo De Niro ir Pačino su kompiuteriais. Man tai netrodė taip juokinga. Tarsi netrodė taip blogai, kaip galbūt žmonės patikė. Bet kodėl aš įtraukiu šitą filmą, šiaip geras filmas, bet Pačino pasakė, kad filmuodamės šitam filme, na, jis jautėsi taip, kaip filmai buvo kuriami 70-aisiais, 80-aisiais. Na, tas filmas buvo biški kuriamas taip. Būtent darbas filmavimo aikštelį. Aišku, mes nekalbam apie kompiuterinės ten grafikas, efektus ir taip toliau. Ir aš pagalvau, kad jo, šitas filmas yra, na, jį žiūrėdamas, tu biški ir jautiesi, kaip žiūrėdamas 70-ųjų, 80-ųjų. Nesu įdina, seni bezdalai. Ne, bet ir jo pats pasakojimas, nu va, jis kažkur tarpinis variantas, man atrodo, tarp
Krikštatėvį ir Goodfellas. Goodfellas, jo, tą patį. Jo, jis nėra toks galbūt intensyvus ir dinamiškas, bet jis ir nėra toks, žinai, teatrališkas. Jis kažkur yra per vidurį ir galbūt, na, kitu atveju tai veiktų kaip kažkokia, na, prasta kopija, bet šituo atveju man neveikia. Ta prasme, man tai yra tiesiog, jo, tokia nostalgija tų laikų kino pasakojimui kuriantis filmas, kuris yra gerai padarytas, yra, na, vienos paskutinių progų pamatyti tuos aktorius besifilmuojančius gerose filmuose. Man šiaip tai Airis yra tas toks gražus taškas, gražus uždarimas visos tos gangsterių filmų taip. Kultūros. Jo, nes Robertas De Niro dabar dažniau vaidina filmuose kelnėse dar ne senelis, negu normaliose filmuose. Ir filmas šiaip susilaukė, ta prasme, ir pripažinimo, ir Oscaruose. Joe Pesci's buvo nominuotas, Alas Pacino buvo nominuotas, pats filmas buvo nominuotas kaip geriausias filmas, geriausias režisierius. Negavo nei vieno Oscaro Airis, bet, na, tai yra filmas, kur, žinai, tas... Nu, kokį čia gerą pasiūlyti filmą. Ir tu gali pasiūlyti Krikštatėvius, gali siūlyti Kartą Amerikoje. Ir galbūt kai kurie žmonės, na, juos jau yra matę, o Airis, jis galbūt neįsirašė aukso raidėmis į kino istoriją ir tikriausiai neįsirašys, bet jeigu jums patinka, va, tie didingi mafijos ar apskritai šiaip didingi kino istorijos filmai, bet norit pamatyti filmą, kurio jūs dar nematėt, tai yra Airis, kuris jo labai, kaip sakai, gerai finalizuoja visą tą erą. Na, pabaigai tada žaidimų, sakėsi paruošęs? Jo, tai bet turėsi šaudyti greitai. Gerai, aš esu greičiausiai ranka vakaruose. Gerai, taip. Tai aš parašiau klausimus, kai kurie yra su atsakymu variantais, kai kurie tiesiog turėsi pasakyti tiesą ar melas, kai kurie tiesiog turėsi pasakyti atsakymą. Gerai. Žaidi prieš žaidimą ir... Prieš sistemą ir prizas yra tavo garbė ir orumas. Tai pirmas klausimas yra, kuris režisierius atsisakė galimybės režisuoti Krikštatėvį, nes norėjo sukurti savo mafijos filmą? Lemba, Scorsese, ne. Ne. Tada neįsivaizduoju, žinok. Taip, tai yra Sergio Leone. Jis buvo pats pirminis pasirinkimas studijos režisuoti Krikštatėvį, bet jis pasakė, ne, aš jau turiu kitą knygą, pagal kurią aš pastatysiu filmą, ir tas filmas buvo Kartą Amerikoje. Okay, tada tiesa ar melas? Nors Tonis Montana, žmoguje surandu Scarface'e, yra kubietis, jis ispaniškai, na, pirmoji jo kalba, nes Kuba išneka nekubietiškai, ispaniškai, jis pasako tik tai vieną eilutę, ispaniškai visame filme, Scarface. Tiesa ar melas? Tiesa. Teisingai, jo. Pradžioji ten kažkur, jo. Jo, jis pasako tik tai vieną eilutę. Toliau apie Scarface'ą. Kiek žmonių buvo nužudyta žmoguje surandu? Ir aš dabar šitą pasakysiu atsakymo variantus. 22, 42 ar 82? 42. Teisingai, 42, aišku. Nes tenais nebuvo tiek daug tų smogikų atbėgusių pabaigoje. Na ja, ten vienoje vietoje dar, kai ten išsprogdino sraigtasparnius ir vilas, ten biškiai kelios dušelės nukeliavo. Ir tas vienas su tuo pjūklu. Ten. Jo, bet 42. Gerai. Nu, šitos tikrai neatsakysi, nes kaip suprantu, to filmo nesimatęs. Bet gerai, iš šitų šiandien paminėtų filmų, viename iš jų skamba daina, kitokia dainos Yesterday versija, Bitlų. Dainos Yesterday, tai, na, kuriame mafijos filme skamba Yesterday. Manau, kad Eastern Promises ir buvo kokia nors rusiška versija. Tikrai ne, tai buvo Kartą Amerika, Once Upon a Time in America, jo, skamba... Yesterday! Tave tikrai cancelins. Jo, gerai. Žinom, kad Francis Fordas Coppola mėgsta atsivesti savo šeimą, įdarbinti juos ir kad jie vaidintų jo filmuose, bet taip daro ne tik jisai. Tai, jau maniau, kad... Jo, tai kuriame iš mūsų šiandien aptartų filmų vaidino režisieriaus tėvai. Režisieriaus tėvai? Taip, abu tėvai, mama ir tėtis. Tai Krikštatėvis du. Ne, bet ne Francis Ford, aš pasakiau, kad Francis Ford. Ai. Jo, čia šitą atmetam, nes jis jo mėgsta saviškius įdarbinti. Čia ne Krikštatėvis. Man rodos, kad Goodfellas vaidino Scorsese tėvai. Teisingai. Mama į tėtis ir mama vaidino Joe Pesci'o veikėjo motiną. Labai, labai, labai mėla moteris. O, kaip tada. Jo, tu sakei, kad tai dabar aš tikiuosi bent jau paspėliosi. Nes tu sakai, kad Krikštatėvis tikriausiai yra vienintelis atvejis, kai du skirtingi aktoriai už tą patį vaidmenį gavo Oscarą. Na.
Tai nėra vienintelis atvejis. Tai nėra vienintelis atvejis. Taip, tai buvo ilgą laiką vienintelis atvejis Robertas De Niro ir Marlonas Brando už Vito Corleonės vaidmenį, bet tai nėra vienintelis atvejis. Gerai, aš tau duosiu užuominą. Tai dabar nutiko tie atvejai, kai už tą patį vaidmenį gavo Oscarą skirtingi aktoriai, tai tie naujausi atvejai nutiko ne taip seniai. Tai pirmas atvejis nutiko 2019-aisiais, o kitas atvejis nutiko, tuoj pasakysiu, 21-aisiais. Tai šitoj Oscarų ceremonijai. Tai nesakau, veikėja vieną gal žinosi, kito nežinosi, bet filmai. Kokiuose filmuose vaidino tie veikėjai? Kaip no idea, aš taip nesakau. Gerai, viena, galiu, gerai, dar vieną žodį. Filmų dabar. Yeah, vienas yra susijęs su komiksais, o kitas yra miuziklas. Vienas susijęs su komiksais, kitas su miuziklas. Jėzus Marija, kaip nepasakysiu aš tau nieko. Aš vat pralaimėjau savo garbę. Jie, yeah, pralaimėjai ir garbę ir orumą. Metu balto pirštinę, balto vėliau. Ja, tai pirmas, tai antras kartas istorijoje, kai aktorius, kai už tą patį veikėją skirtingi aktoriai laimėjo Oscarą, buvo, kai Joaquinas Phoenixas už Jokerį atsiėmė Oscarą, kurį laimėjo ir Heath Ledgeris už Jokerį po mirties. Tai šitą tikėjus, kad šitą atsakysiu, kito, kad neatsakyti, tai manęs nestebina. Tai yra šiemet Aria Debus laimėjo Oscarą už Anitos vaidmenį Steveno Spielbergo režisuotame miusikle West Side Story, už kurį už tą patį vaidmenį Rita Moreno buvo laimėjusi Oscarą. Du filmai, kurių niekas nematė. Jokerį matė? Ne, aš apie tuos, bet... Ai, visą istoriją. Tik žymiausia tikriausiai miuziklai kino istorijoje, bet taip, tarkime. Gerai. Ir tada, gerai, paskutiniai. Trys klausimai. Vienas bus atsakymo variantas. Jonas Kazelis yra toks aktorius, kuris vaidino Fredo Corleone, krikštatėvi pirmam ir antram. Jis iš viso suvaidino tik tai 5 filmuose, jisai mirė nuo plaučių vėžio, nes rūkė daug, žmonės nerūkykit, rūkimą žudo. Jis buvo ir Meryl Streep mylimasis, dėl ko labai išgyveno Meryl Streep, kai Jonas pasimirė. Bet esmė tame, kad jis vaidino 5 filmuose ir tie 5 filmai yra kažkuo labai ypatingi. Kuo yra ypatingi? Dabar aš tau duosiu 3 variantus Gerai. Apie tuos filmus. Pirmas, kad visose tose filmuose Jonas Kazelis, jis buvo nominuotas Oscarui už vaidmenis tuose filmuose. Už kiekvieną iš tų 5 filmų, tai reiškia iš viso jis 5 nominacijas. Visi tų filmų režisieriai laimėjo Oscarus kaip geriausi režisieriai. Ir tada trečias variantas, kiekvienas iš tų filmų buvo nominuotas Oscarui kaip geriausias filmas. Tai vienas variantas yra, kad aktorius buvo nominuotas, antras, kad režisieriai visi laimėjo, o trečias, kad visi filmai buvo nominuoti. Aš manau, kad jis buvo ta tokia triušio koja, laimės ten talismanas ir kad režisieriai visi laimėjo. Ne. Ne. Jo, jie visi filmai, visi 5 filmai buvo nominuoti Oscarui kaip geriausias filmas. 3 laimėjo, tai yra Krikštatėvis 2 ir Deer Hunter, bet jis taip pat vaidino ir Dog Day Afternoon, ir French Connection. Tikrai žinomi filmai. Na, jis turėjo įspūdingą, labai trumpą karjerą. Kokybė, o ne kiekybė. Taip. Ir 2 paskutiniai klausimai, tai yra Pacino ir De Niro. Krikštatėvėje 2 yra, bet kadangi yra skirtingi timeline'ai, tai jie nesusitinka, nes De Niro vaidina Pacino tėvą jaunystėje. Tai kuriam filme Pacino ir De Niro pirmą kartą susitinka ekrane? Ar tai ir nebus Airis? Ne. Ką aš praleidžiu? Ne mafijinį filmą, bet susijusi su kriminaliniu pasauliu. Sakyk. Tai yra Maiklo, dabar aš tik pasitikslinsiu režisieriaus pavardę, taip, Maiklo Mano 95 metų veiksmo epas Karštis. Hit. Jo, tiksliai. Jo, kurie vaidina banditėlius. Gerai, ir paskutinis klausimas. Tai yra, Alas Pacino buvo nominuotas Oscarui už Krikštatėvį, už vaidmenį Krikštatėvį, bet jis nelaimėjo Oscaro už Krikštatėvį. Kaip geriausias aktorius, kaip bet koks aktorius, kaip nežinau, grūšikas, jis nelaimėjo. Jis turi vieną Oscarą savo kišenėje, lentynoje ir ant židinio. Už kokį filmą? Už kokį filmą? Jo, Alas Pacino yra laimėjęs vieną Oscarą,
už 92 metais pasirodžiusi filmą, čia toks užuomina. Ar jis vaidino tame Dog Day Afternoon? Jisai vaidino, bet čia yra ankstesnis filmas ir jis buvo nominuotas ir nelaimėjo irgi. Ten buvo dar jaunas Pačino, čia yra huja Pačino. Nežinau. Tai yra filmas, su kuriuo, man atrodo, gimė huja Pačino. Tai yra Moters kvapas, Scent of a Woman. Nesu matęs net. Jo, geras filmas, rekomenduoju. Na, nu čia gerai, suvartėjai mane. Taip, Laurinai, tu praradai savo garbę ir orumą. Dėl... Ne pirmas kartas ir turbūt nepaskutinis. Tikriausiai nepaskutinis, dėl to taip. Dabar gali šiek tiek pataisyti. Tai pačiai pabaigai desertui pristatydamas šeštadienio gero kino vakaro seansą, kuriame yra aktorius, kuris nėra žinomas dėl vaidmenų mafijos filmuose, bet šiaip yra labai žinomas. Taip. Tai yra filmas su Bredu Pitu, Žmogus pakeitęs viską arba tiesiog Moneyball. 2011 metų Beneto Millerio filmas. Tai yra scenarijų parašė jau mūsų podcast'e, kai mes kalbėjome apie biografinius filmus, minėtas Aaronas Sorkinas. Kurio specializacija, atrodo, yra biografiniai filmai. Taip. Tai kaip man nesisekė žaidime šitame, taip... ankstyvaisiais 2000-aisiais nesisekė ir Oaklando Athletics beisbolo komandai. Jie visada būdavo labai arti arba jau būdavo atkrintamosiose, bet ten iškrisdavo vos ne pirmame tame raunde. Na, realiai Kėdainių nevėžis. Jo, kažkas tokia. Vien dėl to, nes jau buvo labai mažas biudžetas. Bredo Pito veikėjas vienu netgi momentu sako, čia vat yra komandos, kurios turi daug pinigų, čia yra tos, kurios neturi pinigų, tada yra krūva šūdo ir esame mes. Tai va, ir su tokia komanda turėjo dirbti generalinis vadybininkas Billis Beanas, kuris yra realus asmuo. Būtent jį ir įkūnė Bredas Pitas. Tai jis su Yale'o, su Yale'yje ekonomiką baigusio tiesiog matematinio genijaus, statistikos genijaus Peterio Brando, kurį įkūnė Jonah Hillas pagalba, jisai naudodamas statistiką pradeda pirkti tuos tokius gal nematomus žaidėjus, kurie turi tam tikrų įdų, ligų, gal yra per seni. Brokuoti biškį. Brokuoti, bet jie gali pelnyti taškų, nes kaip pasakė Jonah Hillas veikėjas, sako, visos komandos žvaigždės perka, bet žaidimus laimi ne tai, kad žaidėjai, žaidimus laimi taškai ir mums reikia taškų. Tai va, iš tokių šiukšlių, one man's trash is another man's treasure, surinko tą vat komandą, kuri pasiekė tikrai daug, o kiek pasiekė, pamatysite šeštadienį gero kino vakare per TV3. Tasai filmas šiaip duoda susipažinti tiek su pačiu beisbolu, tiek su tuo, kas vyksta ne tik beisbolo, bet ir apskritai sporto užkulisiuose, kaip yra elgiamasi su žaidėjais, kokia yra visa ta biznio pusė. Ir jo, Jonah Hillas parodo dar kartą, kad jis nėra tik tas komedinis. Ne, čia man atrodo, gal net pirmas jo vaidmuo, kuris parodė, kad gali vaidinti. Jo. Ir čia pasirodo net pažįstamas Krisas Pratas, kur aš toks, o, labai panašus čiuvas į tą Krisą, o net ten ir buvo, jis tik tais atrodo kaip savo Lidlo versiją. Tai tiek, puikus filmas. Ir puikus, manau, laikas su mumis buvo jums. Mums buvo puikus laikas, tai susitiksime kitą savaitę dar praleisti gerą laiką, šeštadienį praleiskit gerą laiką su Bredu Pitu ir Jonah Hillu ir žmogumi pakeitusi viską. Ir o mes irgi kitą savaitę ir tarpusavį ir su jumis dar daug savaičių praleisime laiko. Pakalbėsime apie kiną, tai ačiū jums, iki, ačiū tau, Vilmantai. Ačiū Laurinui. Sudie. Ate.